Gaida paklausmai kadrą. Argi vyrai vėl sprogs. Na, kaip vertinat tokius darbelius? Blogai, blogai. Gerbiamoji, Aš nenoriu tamsta. kaip vertinat tokius darbelius? Labai. Kaip vertinu? Taip. Čia durnių darbas, atsiprašau. Ar kaip prekybininkai nebijot, kad bet kam taip gali atsitikti? Viešpatie, tai negi į mus dar čia gali. Ubagus tas centus renkančius ubagiukus. Kas čia mūsų ubagiukus gali, negi mes jau čia dar galim kam nors užkliūti. Nu, o čia kas ne ubagiukai pardavinėja? Vis tiek gal bagotesni negu mes. Mes tai čia kas čia dėvėtų man. Tai kieno čia buvo tas kioskas? Aš net nežinau, čia jį neseniai, jis atsikėlė tą pietorienę. 3 kokias savaitės gal kai jį čia tik prekiavo, jie anksčiau ten prekiavo prie Ramonės. Na ir kaip vertinat tokius darbelius? Tai gerų darbų vaiką. Čia vaikų darbeliai. Vaikų? Gal konkurentai? Pats senas. Dabar pasamdus kelius litus padarė. Kaip vertinat tokius darbelius, tokias? Tokius darbelius labai blogai vertinau. Tai kas čia galėjo padaryti? Nežinau. Kiti sako, kad vaikai. Nežinau. Nieko negali žinoti, kas čia Nežinau, tamsta, negaliu pasakyti. Taip yra. Niekur neveši. Na, kaip vertinat va tokius darbelius? Kieno čia galėtų būti konkurencija, kas čia? Koks mūsų reikalas? Tai yra... Ką mes galim žinoti, mes iš kaimo ūkininkai. Kodėl nepaklauso tų kulkosnikų, kur karvių super gyvuolius į metus laiką nesiskaita? Kodėl Ūkininkai, ką mes atvažiavom dūmą ir rūksta, ką mes galim pasakyti? Mes nenutvėrėm. Bet faktiškai čia irgi terorizmas. Tai aišku, kad čia jau nedoro žmogaus darbas, aš tik sakau, padorų žmogus, tai taip, sąžiningas, padorus, tai tokių darbų nedarys.
Dabar visi pikti, visi kerštavom, visi kerštavom. Nieko nepadaryti. Nieko nepadaryti. Viskas sargybinis. Paveiksluok lažus iš eilės, man patinka. Tai kaip sakot, kokia čia priežastis, tik tai kerštas? Čia kilkai nėra. Prie bažnyčios parduotuvė, kur sprogdina ne kerštas. Tai prie bažnyčios ten ne Tauragiškiai, o čiagi Tauragiškiai. Koks skirtumas, už kaimą superka gyvuolius, jeigu neužmok, sakė, vieniems turėjo 10 000 skolos, kitiems už galvijus užkantėt. Niekam negražina, o prekiauti tai prekiauna. Jūs nieko nežinot, moteris, ko jūs sprendžiat. Gal čia visai netikėt koks nors. Kai jau netidavė, tai nemažai netikėt, būtų iš eilės metom. Jeigu jau pasirenka, tai jau čia kažkas turėjo būti. Tu maišai, ne ta pietarė, ne pelčėlį pietarė, o ta, kur parėjai dabar ką tik dirbti, ta pietarė. Yra dvi pietarinės. Ta pietarinė, ta pietarinė. Dvi pietarinės čia yra. Yra viena. Tai penktadienį buvo jau trečias kartas, ar ne, kai mėginama pakenkti jūsų parduotuvei? Trečias. Ar esate gavę kokių išankstinių grasinimų ar įspėjimų, telefoninių ar raštiškų? Ne telefoninių, ne raštiškų, ne žodžiu, jokių grasinimų nesu gavęs. Žodžiu, įtariamųjų jokių tokių ir neturite? Neturiu, nes aš nesu čia vietinis ir nepažįstu. Negaliu ilgų svarstymų čia. Ar nekyla noras pasitraukti, nusileisti šitiems konkurentams, kurie bando jums pakenkti? Tai čia šitos dalykus jau sprendžia mūsų valdžia, ne mano kompetencijoje ir aš esu vykdytojas. Mano darbas organizuoti prekybą, o politiką daro Vilniškiai. Jie sprendžia. Ar nebijot, kad šiandien ar rytoj vėl gali nugriauti koks? Gyvenime visko būna. Tikimės, kad vis tiek kažkokias ribas tai turbūt. Policija savo darbą, manau, padarys.